Vienas garsiausių Lietuvos trenerių Jonas Kazlauskas ne tik palaimino pirmą kartą Lietuvoje suorganizuotą stovyklą profesionaliems krepšininkams, bet ir pravedė treniruotę, kurioje labiausiai akcentavo gynybą nuo žaidimo vienas prieš vieną iki 5 prieš 5. Buvusiam Lietuvos krepšinio rinktinės treneriui talkino puikiai išmanantis jo darbo specifiką Saulius Štombergas ir Tomas Masiulis. Bene garsiausias Lietuvos krepšinio strategas užakcentavo, kad sugrįžus po vasaros atostogų ne visi žaidėjai būna geros sportinės formos ir labai gerai matosi, kurie ruošiasi artėjančiam sezonui, o kurie leido laiką pramogaudami. Įspūdžiai labai geri, matau daug gražaus gabaus jaunimo, labai palaikau tų vasaros stovyklų principą. Aš galvoju, kad dauguma jaunuolių yra komandose ir kada vyksta sezonas, vis tiek viskas nukreipta į pergalę. Ir yra kažkokie rėmai ir, kaip sakant, tu turi prisitaikyti prie komandos, prie tų rėmų. Galbūt nėra tiek daug galimybių tobulėti individualiai. Aš galvoju, kad tokios stovyklos ypatingai atneša didelę naudą jauniem vyrukam. Kažkokius elementus atidirbinėti ant gynybos ar puolimo. Kažką daugiau suprasti, kada ateina trenerė apie komandinę gynybą. Žodžiu. Ir netgi tai, kad jeigu tu nieko neveiksi ten 3 kokius mėnesius, tai tau viską reikės pradėti iš naujo. Taip kad nauda milžiniška, kadangi niekas varų nevarė tų jaunuolių į šitą stovyklą, matau didelį norą jų pačių ir dirbti, tobulėti. Taip kad tikrai aš už tokias stovyklas ir už tokį darbą. Tuo tarpu stovyklos dalyviai liko labai patenkinti, turėję neįlinę progą padirbėti su elitiniu krepšinio treneriu. Kartu padirbti su Jonu Kazlausku turbūt tik per šventes, geriausiai atveju, ar ne? Kokiais? Ir tai ne per kiekvienas, man atrodo, ir tikrai patiko šitą treniruotę, daug kas sužinojom ir iš tokių, atrodo, paprastų dalykų galima išlaužti gerus ir didelius dalykus, taip kad, kaip sakiau, daug kas sužinojom ir labai smagu, tikiuosi, kad dar sykį apsilankys per treniruotę. Prasidėjus trečiam Adidas Summer Camp etapui vėl bus koncentruojamasi į individualių veiksmų tobulinimą bei fizinio pasirengimo gerinimą. Stovyklos organizatoriai tikisi, kad veltui neleidę laiko, stovyklos dalyviai tinkamai pasiruoš artėjančiam sezonui. Čia